Yes. Mašinytė pilna, arktis cypauja dar neatsigavęs. Esu pačiai gražiausiai vietai, kokia man yra tekę žvejot. Atvažiavau 4 valandas, kaklas visas surakintas, blemba. Turim 5, 1 valandą išvažiavau. Ir atvarėm čia, kur buvom pernai su Gintaru į žvejybos rojų. Gražiausia mano matyta ežeriuka. Tai va, oras geras, išlindo saulė, važiuojant lyjo lietus, bet viskas čiki-piki. Čia palapinę savo pasistatysim gražiai. Yra reikalų, einam pradėti darbuotis. Greitai jau temsta, tai čia iki 8 reikia susimesti. Bartas jau buvo pabėgęs. Vos nesuėdė haskis, ane? Nu, belė kaip. Svarbu viską susinešiau, lyt neturėtų. Susimėčiau. Stovas meškerytės palapinė, fainiai. Viskas lafa, kai čia esu, tai lafa, laikas sustoja. Čia norėtųsi 3-4 paras kokias būt, bet nepavyksta. Pažiūrėkit, tas jau prisidirbęs. Tik išlipo iš mašinos, iškart prisidirbo. Žvejyba rojaus kampelyje, žvejyba rojuje. Galit pažiūrėti prieš šitą žiūrint video iš praeitų metų, taip ir vadinas žvejyba rojuje. Kaifas čia. Gaila, kad pas mus Žemaitijoj beveik nėra ežerų. Čia jeigu būtų va tokio grožio ežerų, tai aš tik juos ir tai žvejočiau. Nes tos užtvankos visokie pelkynai ne pro kur neprilygsta, bet odų tai pilna. Šiandien mes turim 12 dieną, 11 rugsėjo. Orelis toksai kaip ir nieko, buvo 20 laipsnių. Vanduo neturėtų būti atšalęs. O, šuolis. Ten iš karto šokinėja. Labai džiugu. Ir šokinėja ten, kur mes mesim praktiškai nuo kranto. Ten bus 5 metrai, kokie 3-4 metrus gylio. O čia yra gan gilus ežeras, jeigu pamenu, apie 10 metrų gal net kažkur vidury yra. Tai nelabai yra kur žvejot, nebent gal zigą kažkokį. Šiaip atsivežiau. Galvoju, jeigu ryt nebus ką veikti, gal netyčia užmėsiu pabandyti, jeigu su dronu kažkur rasiu karpių būrį kokį. O šiaip tai mesim visas palei tą krantą. Ten žolės, po medžiais tokiais atsimenu, kažkur mečiau. Esam toj pačioj vietoje, grinai. Kaip ir viskas, kaip ir praeitą kartą. Kompanija ta pati, metų laikas labai panašus, ten irgi kažkas rugsėjo vidurys, rugsėjo pabaiga buvo. Atsimenu, buvo saulėta karšta ir tik užmečiau, nespėjau persimaut kelnių po triusikais, teko bėgti, traukti karpį. Tai tikiuosi, kai šiandien taip pat bus. Nu ką, dirbam pilnu tempu, Gintaras ieško taškų, plaukioja kitam krante. Aš per tą laiką pasiruošiau masalus, grūdus. Liks mano standartas pradžiai. Šitą buvau susirišęs kažkaip iš anksčiau. Tai bus vienas su geltonu, su ananasu. Vienas toks, su braške riešutas, o vienas su kukiu. Pirmam užsimetimui šitie 3. Čia biški tigro pasikrušinom. Grūdai. Kanapių gemalų, acijų yra. Krušinto tigrinio riešuto. Biški kviečio, biški kanapių. Vos kukurūzo.
čia kokį 10 litrų, 12 grūdų. Čia turim Robin Redo, Shellfisho daug builiukų, žuvinių, kanapinių peletyčių biškį. Toksai miksas yra šiek tiek Bloodwormo pelečių. Su Bloodwormo skysčiu viskas pagardinta. O čia turim saldžią bazę, tai riešutėlio builiukai. Braškės, apačioje dar mulberio yra, ananasinių braškinių peletyčių. Žodžiu, bandysim, čia viską esam prisidarę, bandysim tai šiaip, tai taip. Meškerės paruoštos, susikalibruot laivukus. Dar antrą palapinę pasistatyti, žodžiu, darbų daug, laiko jau 7. Turim valandą dar šviesos. Tai ta proga, kol dar yra energijos ir yra šviesa. Visai Kukulio produkcijai, matot, apačioje parašyta, finalinis išpardavimas su kodu finalas. 15% nuolaida visam prekių asortimentui, visiems užsakymam. Ir nežiopsokit, nes daug kas jau išparduota, nedaug ko bėra likę, bet kažką tikrai rasi dar, vedat kodą, kodas finalas, minus 15% viskam, boiliai, peletės, likučių daug nebėra, bet galiojimo laikas 2 metai, tai nesiparinkit, šiemet nespėsit sunaudoti, liks dar ir kitiem metam. Popikai, vafteriai, boiliai, peletės, skysčiai, viskam. Tai užsitavarinkit, orai dar kol kas neblogi, aš dar kokias 3 žvejybos turėsiu, tai jauko tikrai reikės. Vsio, užsidedu masalus ir plauksim. Taškai mano maždaug bus ten po medžiais, galvoju daryti ten 2 taškus 10 metrų atstumu ir per vidurį jaukint. Bent jau kol kas taip galvoju, kol laivuko dar neįsimečiau. O kitą ten po tokiais medžiais, čia tokia švendrų juosta, ten švendrų juosta. Nu, čia stebuklų nėra, nes visur 9 metrai, tai tiesiog reikia tempti kitą pusę. Šiandien užsimesti, kaip jau išeina. Ir žiūrėsim. Kaip vaibas? 10 iš 10. 10 iš 10 bus, kai susimesim meškerės, pastatysim palapinės, susitvarkysim ir užsikursim šašlykinę. Uždėkit laiką, jeigu norit, kad pagaučiau, laikom špygas, laikom čiūrus ar ką ten reikia. Arktis jau lūžęs, gerai atlaikė bičiukas 4 valandas kelionės, necypt nebuvo. Ežero grožis belekas, kompanija belekas, viskas yra. Spaudžiam laiką. Ja. Viskas, žodžiu, yra super, viskas yra liuks, nuotaikos geros. Ko daugiau reikia, gamta, žuvis. Grikis miega, arktis miega, jaukai padaryti, ta prasme, bomba, ledų ledas. Vandens temperatūra 20 rodo, plaukia čia link vidurio, 7 metrai, gilus čia ežeriukas tikrai, 8 ir didės ten toliau. 11, man atrodo, 11,5 yra. Tai gal ir 12 atrastumėm po gerą lietučio. Čia yra ir 13, man atrodo. Tai jau apšė tada. 10 metriukų gilis, dugnas kietas, gražus, plaukiam į kitą pusę. Viskas, vaikinai ir merginos, esam pasiruošę užsimetinėti. Aišku, labai stipriai čia nedirbau, labai stipriai netaktikavau, bet bandom skirtingas taktikas, Gintar su šeriminiais varo. Su žuviniais labiau, aš su saldžiais ir su popikais. Kaip aš ką mėgstu labiausiai. Pirmą jaukinimą biškį rimtesnį. Braškutės. Praeitais metais čia ėjo braškutė. Kiekvienais metais eina braškutė, žinai. Pirmas eis ananasas, tada eis braškė ir tada eis kukis. Šiandien jau blemba, nelabai bėra laiko, čia nei tų sistemų besižiūrėti, nei kažką reikia susimesti. Dar ir daug darbų likę, o ne vienas pietų nesam nei valgę, nei ką. Tai žodžiu, labai neišdykaujam, susimetam. Ir tada jau kaip Dievas duos.
Antra keliauja. Taip, 120 metrų su trupučiu. Dugną gražų rodo visai. Bet visai netoli žvejojom jau kranto. Ten 3 metrai, 3,5, 4, daug žolių. Ir tada jau ten 4,5 metro jau žolių nebėra. Tai tempiam antrą, tempiam braškę. Čia mano labai potencialiausias taškas. Taip, žiūrim, ką čia rodo. Kietas, nu čia tokį pominkštį kažkokį rodo. Va jau kur geltonuoja, tai jau kietesnis. 6,2 iki taško 10. Kažkokią čia lyg ir žuvį nori piešti. 5, 4, 3, va ir čia mažėja. Ir čia metam. Į 4 metrus. Всё, užmesta. Ramybėlė, ką mes čia turim? 7:30. Tai nėra tai blogai, bet dar daug darbų nepabaigta. Gerai. Laikom čiūrus, kol kas kaip užmesta, viskas patinka. Viskas atrodo gerai, žuvis šoka. Matėm 3 šuolius kokius. Tai pozityvo daug. Pirmas kliovas po 9:20. A geras? Aišku, ką geras. Nu davai, judam. Nebėra? Nu nieko. Svarbu pirmas judesys. Bet važiavo labai gražiai. Ant čerminio, ne? Bloodwormas kažkaip. Ai, ant riešuto. Nu va, pirmą žuvytę ant riešuto. Nieko. O ką darysi? Va, pirmą visą laiką norisi užsitraukti. Staliuką pasidėjom. Kepta duonytė. Kepa šašlyčiokas. Viskas čiki. Nu, lauksim antrą. Tavo? Dešinioji. Bet ir все. Nu, čia toks lengvas. Bet vėl, pip, į viską. Bet kažkas malas aplinkui vadinasi. Nu, kažkas vyksta. Arba ją mane paima. Nu ką, Gintarui buvo vienas, man porą papipsėjimų. Persimetam šitą. Užkandom šašliko, pavalgiam, pasidėjom. 1 valandą jau kiek čia. Beveik. Tai persimetu tą vieną meškerę ir reiks lyst palapkiam. Kažkaip tyliai. Visas ežeras toks nutilęs, šuolių negirdėt. Bet jau turėtų to kliovo būti. Keista kažkaip. Vakare šokinėjo, dabar nutilo. Reikia eiti. Valandą šuolis buvo kažkur ten, ne? Gerai, kad permečiau iš tikrųjų, nes buvo ten ta sistemėlė tokia, kur yra monovalas ir apačioj tas minkštas. Tai buvo biški persimetęs. Ir pasikirs praktiškai be šansų, kabliukas susiviniojas aplinkui. Tai dabar plaukiam atgal. 7 ir šiam 102,9 metrai kažkas. Tai va, hebra, pasitikrinkit, ypač jeigu supypsi, reik persimesti. Biški palaukus, bet reikia. Nu ką, 2:30, viso. Nebekimba kol kas, bet kai tik užmigsim, pradės kipt. Tai einam gulti. Labanakt. Labą rytą. Išmiegojom. 7 atsikėliau, bet dar iki 9 kokių pagulėjom. Nu, situacija liūdnoka. Ne vieno pipt, ne vieno kliovo, ne vieno karpio. Tai matom, kad lys čia už poros valandų, tai sakom, einam persimest, reik droną pakelti, pasižiūrėti, bet nieko nesimatys, nes vanduo mirgu margu. Bet kažką reik daryti, gal metrą arčiau, metrą toliau.
kažką biškį bandyti pakeisti, nes iki lietaus, nes jeigu prasidės lietus, tai parodo 4 valandas, kad lis, tai gali tekti sėdėti palapiniai. Tai dirbam kažką mastom, kažką bandom keisti, bandom pagauti. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. Will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. A čia būsiu kokia išpinigavęs lydekai, žinai. Man nutrūko vienas, tai matyt, per ar tik rūmą kažkur buvo metęs. Gintas sako, kažką traukia. Kurdas, žiūrim, tai taip ir yra. Starkis. Lydeka. Lydeka. Baika. Opa, kokia žvakė. Kas čia vyksta? Lydekuitis. Užpinigavau su boiliu lydeką. Nu jasne, ant vieno lydeką pasikorus. Kitas. Nepasikorus, patraukiant meškerę iškibo. Nu. Ai, rimtai? Nu taip, sakau. Ai, čiupo betraukiant? Jo. Geras. Aš galvoju, kad gal pasikorus buvo. Ne, sakau, partraukiu, jau čia netoli kranto. Bum, kažkas stuktelėjo, žiūriu, kad pradėjo sunkiai trauktis kažkas yra. Gražiai, burnytė, viską, builiuką. Čiupo builiuką, matai. Nu, gražus peliukas. Pusę kilo. Nu, kažkas tas. Čiupo bratinį builiuką. Congratulations. Все, persimetėm. Kitam ežero gale svaiką gaudo kolega iš žvejų klubo. Tai galvoju, reikia eit aplankyti. Tuo pačiu sakė, pagavo. Karpį rimtą. Tai reikia padėti nusifotkint ir pafilmuoti jum parodyti. Labai gražus paleidimas, tos lydekos gavos, vandos skaidrus. Tai reikia ir su to karpiu taip pat padaryti. Svajūnas įsikūręs. Nu, direktoriau, iššoviai. Zdarovienko. Здорово. Čia tigras, ne? Ne. Kvietės biškį kukurūzniko. Čia matau bludvormų pelėtės, dar kažkas. Nu,
Ir guli, va. Tuoj pažiūrėsim. Sako, geras, laimingas. Eik tu savo, čia 2 metrai jaučiu vos ne iš karto. Čia va, vos paėjus. Ui, seniukai, kupra kokia. Ui, tu vaikinė. Nu čia turėtų būt vacokėlis. Nu aš sakau, ar tai plus minus. Turėtų būt vacokėlis. Tu jokauji. Tu Svajūną jokauji. Tokius gaudai. Oi, vaikinė. O, vaikinė. Va čia yra žuvis. Eina namas. Eik tu namas. Žiaurus. Pasveriam gal pirmą. Įdomu, kiek ant yra. Bet ta prasme čia, nu... Dešimt rankų. Per visą matą, net netelpa į jo matą. Kosmosas. 22,8. Ne, jokauju. 20 kg 300. Pem nefiksuoja. Nu nefiksuoja. 3 pem, 3, 325, 3 pem. Nu toks tamsus, aišku, biški saulės nėra. Nelabai, bet dailus, didelis, bet toks pavargęs, nieko jis nedaro. Akis tai kaip teniso kamuoliukas, kaip šitas stalo teniso kamuoliukas. Gražus karpis labai. Čia geriau matos. Eik tu karys. Nu, šypsena. Ну, молодцы. Opa, judesiukas. Ten iš to taškelio prie pat kranto, kur 1,5 metro su dronu, kur skraidinėjau. Tik tai nutempė Gintaras, kiek čia praėjo valandėlę kokią. Yra. Kažkas yra. Nice. Ką mes čia turim? 3:30.
Pareina dailiai kol kas. Neblogas čia. Smūgiuoja. Geras. Nu, rodyk. Jau netoli. Nekyla, nedugna. Nu. Gerai, nepliešk. Reikia ištraukti. Galva didelė. Geras čia. Čia bus paršas. Gražulis. Sakau, kad bus didelis. Žvynius. Ir tikrai gražus. Biškisi brezgiliai. Tai pažiūrėk, banginis toks. Dailus. Nu, biškį apsisuk. Kabino, nepaleisi. Nepaleisiu. Oi, dailus. Nepaleisiu, nepergai. Gerai, kad pakėlė ir įsiėmė, žinai, nes kliūvai greitai ir atsikabina iš karto kablys. Ne, net kabinti vieną ranką. Aš ateisiu kabinti. Belė ką ant riešuto šeriminio, ne? Palata uodega būtų gerai. Eiktų čia kokio gerumą. Nesulaužyti jam. Pažiūrėk, koks paršas. Gražus. Pažiūrėk, kaip čia kokį ryšę kažkada buvo. Jo, buvo gavęs stipriai. O, toks gražuolis. Per visą matą. O čia matas tai didelis. Matas didelis, o čia. Žodžias. Auksinės spalvos. Bet čia toks kareivis, matęs žiūrėk. Matęs gyvenimo. Jo. Visokių. Čia šitais va pafilmau, pažiūrėk. Seną žaizdą kažkokį irgi. Užgyjus. Matęs šitas gyvenimo. Dar neramus. Pasisveikinam gražuolis. Ui, ką ilgas. Torpedinis va, gražuolis ežerą. Oi. O. Toks gražuolis. Nice. Pažiūrim, ką iš jis vers. Ramiai. Nu, 14,5. Jo, drąsiai. Geras paršas. O toks gražuolis. Ką, paleidžiam, kad kitiems žvejams suteiktų džiaugsmą. Na ką, žvejybai valio. Turim beveik 6. Užkasim, o Gintaras kepa šašlikiuką. Bulves kepam. Oi, toks nuovargis ateina, mėgom kokias 4 valandas. Blemba 7, kai atsikėliau, nebijo be užmigti. Toks jau noras biški pakristi į lovytę. Tai reiks pavalgyti, va persimest, pasiruošiu
Pasiruošiau masaliukus. Susirišau iškart sistemas. Tai visur riešuto 15 apipjaustyti. Vienas su tutti frutti, vienas su ananasu ir vienas su braške. Mažas pava toks iš builiukų, riešuto ir braškės. Va tokį spastą užmėsiu. Įžiūrėsim, jeigu iki ryto nieko. Tada gal ant šeriminių dar permėsiu, šiaip norėčiau atsikelti anksčiau šiandien persimesti. Vis tiek rytoj dar pasėdėsim irgi ilgiau niekur neskubėdami. O šiaip nemažai skraidžiau, ieškojau su dronu taškų. Kažkaip galvom gal biškai arčiau to kranto, bet ant tiek neina rasti. Ir plus kažkaip, kai droną keliu ir su laivuku plaukiu, tai nusimuša taškai, nes ten GPS-ai turbūt kryžminasi. Tai biškai čia nesisekė. Bet reikia tikėtis, kad dabar prieš vakarą pavyks užsimesti normaliai. Visą dieną vat, toks cepelininis dangus, bet bent lietaus negavom. Tai va toks trumpas update'as, pavalgom, persimetam, darbuojamės ir reikia ir man kažką pagauti, jau laikas būtų. Gerai bus. Pritrūkom jauko, privarėm čia nemažai. Viską sumečiau paskutinę meškerę. Biškį pakeičiau taškus. Neypatingai vakar ten patiko. Bet dabar atrodo viskas neblogai. Tai vakaras
pavalgėm. 7 valandos. Looks promising, kaip sakant, viskas. O kaip čia bus, matysim. Kaip tu susimetei, patenkintas? Kažką pagausim gal. Vieną kitą žuvytę. Vieną pagaunu ir ramu. Vakaras gražus, nelyja visą dieną. Viskas čiki-piki, reikia tik tai sulaukti kliovo. Gintaras dar ruošia jauko, biški pakrušino riešuto. 20-ukų, biški 15-ukų. Biški pripjaustę 20-ukų. CSL pelečių. Riešutėlio skysčio. Čia 15-ukai. Ir dar braškutės biški įdėsim. Tai jam pasiteisino. Jaukas čia šitas tikrai dirbantis. Tai primenu, nuolaidos kodas finalas. Paskutinis finalinis išpardavimas. Ką spėsit, pačiup spėsit. Ko nebespėsit, nebebus. Gal kitais metais bus. Kitais metais turbūt bus nemažai naujovių. Tai galit nueiti Kukulis LT Facebooką ir pasiekti ten. O čia pats paskutinis braškutės puskilogramis. Ką mes čia turim? 10 vakaro. Labai vėjas sukilo, tai žiūriu, kas čia per vėjas. A nebus tas kažkoks ten nubagų vėjas. Tai dabar ir pietryčių vėjas. Bomžų vėjas. Kažkoks ten yra. Ubagų vėjas, kai nieks nekimba. Tai toks jausmelis, kad kažkas į tą temą turėtų būti, nes iš vis nepypt realiai. Su ko čia pašnekėjom aplinkui irgi nieks negaudo. Tai yra baisuma, žiauruma. Vėjas tikrai čia neįgera, nes turėjo būti štilius ir turėjo būti didelis. Nu, didelis vėjas, neatsimenu, kada būtų buvęs gerai iš viso. Tas tikrai neįgera. Blemba, šiaip susimečiau gerai, taškus gerus radau, atrodo, pasidariau sistemėlės naują, susirišau pagal masalus, pagal tvenkinį, pagal dugną. Viskas padaryta idealiai. Tai kas mano valiai, padariau viską. O kaip bus, kaip Dievas duos, taip ir bus. Čia 10 balų šiaip iš tikrųjų ruošiai. Nu, aš stengiausi, dirbau, nu. Jo. Nu, tai va. Nieko, vieną karpį turim lydekiuką, kolega pagavo. Viskas gerai, bet laiko dar yra. Dar turim realiai kokį 16 valandų žvejybos. Jo, normaliai. Jeigu ne šiandien, tai rytoj. Nu, laukam, o ką? Kažkas gal sujudės. Bet šiaip tai tokia mirtina tyla, kad baisu tamsa. Visiškas juodulys, ta prasme. Opa. Ai, čia vėjas. Žolė, jo. Jo, žolė sujudino. Tas guli. Visiškam, atrodo, kad žvejojam juoduly kažkokiam. Nieko nesimato. Vėjas pučia, šalta. Nu tai va, toks update'as. Nelengva. Bet kenčiantiem dangus. Nu, šiandien ilgai nebetempsim. 11, bet jau kažkokia drėgmė renkasi. Visio. Viskas užmesta idealiai. Viskas yra Dievo rankose nuo šiol. Labanaktis. Ką? Be 10, be 24. Baba. Spurda? Va. Aha, šiaip gal ir lynas. Gal man pakelti meškerės biškį. A čia per vidurį? Jo. Ne, karpis. Kukas mažas, ne?
O, bliama. Vos nekritau. Netoks mažas dar iš tikrųjų. Šitą iškėlė, ne? Žiūrėk, Ne, petaks, ne. Bet toks gražus vaikas. Dailus, ne? Bet jis net neišvažiavo, net nepatempė, matai, ne? Patempė biškį, bet neišvažiavo. Nu, vos. Toks sveikas. Gražus. Karpis yra karpis. Jau. Toks gražuliukas. Nu, labai sveikas, labai gražus žuvis. Idealus toksai mažas karpiukas realiai. Fainuolis. Važiuoju, gal. Oi, čia ir visi 6. Jo, 7, 7, 8, ne? Jo, tai čia 6 su kapeikom. Nu. Bet kažkoks... O, gražuolis. Po šaką žiūrėk. Nu, slepas iš karto. Aha. Žiūrėk, jis sustoja ten. Jo. Ai, ne. Pralindo. Nice. Ilgai laukti, ne? Nu, baisiai ilgai. Jis nori pareit, nenori. O. Ką jis ten veikia, nesuprasi, bet šiaip atrodo, ko geras turėtų būti. Bomba. Bet jis taip nenori, matyti, ten renka žolių kuokštus. Ilgai laukti, tai būna. Nu, šito jau laukiau. Tai baudžia, ne? Nu, biškai jis nori paeiti. Bet eina į dešinę. Nežinau. Nu, čia rimtas turėtų būti. Blemba. Kažkur jis ten toli eina. Nesuprantu. Taip į kairę nuėjęs. Blemba, stiprus. Bet tai kaip, kur jis čia yra, aš nesuprantu. O, vaikyti kaip iš čia laužo. A po tavo nepalys, kažin, tam visais valais. Nes pažiūrėk, jis linksta visiškai į kairę čia. Čia sėdo kažkur vapšė. Gali būt. Aš čia nieko irgi nematau. O, vaikyti. Bet jis link manęs neina iš vis. A jis taip gali čia priguldyti, netikiu. Lankstyt lanksto, bet link manęs neina. What the fuck, kur tas? Kur jis čia eina, tas vilka? Prapačiai. Nu gerai, bet tipo švariai, nei kažkokių kliuvinius, niekur. Nu čia ir sėdės kažkur. Nu, tai reikia tą pusę. Va, čia sėdi, va, šitą jau. Nu, kažkur sugebėjo pagauti, nors čia praktiškai neįmanoma, visą laiką pareina. Gilus ežeras, kažkur, nežinau.
Nu, aš kokius Sėdi. 10-15 metrų nuo kranto. Nu, bišt toliau kažkur, bet panašiai. Nu, tvirtai sėdęs, ką žinau. Na jo, čia visokių tų medžių prikritę šakų šitai. Nu, blin. Ką aš tau galiu pasakyti? Nu, mirtinai. Toks jausmelis, kad mirtinai. Nu, va naktį būtų dieną užkibęs, matai, kur eina viskas, žinai. Blin. Aš tai biškį paforsuoju visada dėl Tai čia didelė ta žuvis. Na, aš suprantu. Ir nesimato, kur eina. Nes atrodė, kad eina tiesiai visą laiką. Nu, liūdesėlis. Ne, nu čia nutrauksiu. Tai yra. Tai yra, žuvis tai yra. Nu. Paninda po kažkuom tai. Tai va po tokiu šitai kažkoks nukritęs šaka. Gaidys. Nes čia visiškai netoli krantą. Nu, jis malasi ten. Spurda. Da, kad žinotumėm, kad čia yra, ne kažkur po kairę pusę tipo. Jo, šansas yra. Duodu 2%. Geriau negu 0. Nu jo. Nu, čia dabar. Nu, čia dabar bus linksma. Nu jo. Nes tu mano valą pagavęs. Eina nafik. Palauk, o jeigu perkelti kažkelis kartus. Viskas, nutrūko man. Tavo nutrūko? Va, viskas. Nusipjovė. Все. Nu ir 2-0 karpių naudai šią naktį. Da, taip reikia sugebėti. Nu, liūdni popieriai. Blemba. Didelis buvo karpis, iš tikrųjų abitna. Prie pat kranto kažkur nieko nesimato. 4 ryto, ką tik atsikėlęs iš lovos. Niekad čia nežinom, kad yra kažkoks kliuvinis prie pat kranto, kaip jis ten sugebėjo, ką jis ten rado. Ir Gintarui išvažiavo kairė meškerė tuo pačiu metu. Jau tik valtį prisiputėm, galvoju, nu reik pabandyti vis tiek įlipti tą valtį, pasižiūrėti, kas ten. Tragikomedija šitą naktis visą. Tai Gintarui išvažiavo belė kokiu greičiu. Bet tada, kai jam išvažiavo, jis patraukė, tada man nusipjovė. Mūsų valai ten buvo viens aplink kitą apsipynė. Tada jis biškį patraukė, kablis atšipęs, nu, žodžius hodas, prasitraukė, kordos kablis susilankstas. Tai va, dabar persimečiau. Ir einu gulti, kiek panašiai turim. 6 beveik. Būtų viskas idealiai buvę, jeigu ne kažkoks kliuvinys. Bet va, tokių pagalių šitai. Čia vat visas va įkritęs į vandenį iki pat ten, nu tai už tokio užsisuka į ragas. Būtų diena, būtų easy buvę, šiaip buvo tikrai ne 10 ir ne 12. Labas rytas. Iš karto irgi lupa į kairę pusę va šitai. Nuo ten čia jau atsirado. Jau čia jisai. Sėda? Sėdi kažkur. Nu gerai, ką valtį prisipatėm. Gal ištrauk tau tą? Ne, čia žalynasi. Vis tiek tu čia prisidirbsi. Tuščias? Nuai.
Pertempiau dar visas meškeres. Biški, kaip visą laiką žvejybos pabaiga ant rizikos, gan stipriai dar link kranto. Iš 4 metrų ten į 3, 2,5 kažkur ieškojau, ten jau kitur ir echolotas nelabai rodo, tai biški ant rizikano, kad ir žolės dar kažką, bet kaip pastebėjom, vat, kad kur 4 metrai praktiškai kibimų nėra, prasideda nuo 2, 2,5, 1,5 metro. Tai dar turim, pasėdėsim dar kokias 4 valandėlės, manau, niekur neskubam. Atsiprausiau kaip žmogus dabar. Nu, dar vieną reikia ištraukti. Kol kas turim 6 kibimus ir 2 krante. Neatsimenu nieko panašaus per, nežinau, per 3 metus turbūt. Silpnokai, bet žuvies yra, kibimų buvo. Man vienas tik tai. Nu ir buvo dar keli pit, bet visi ten iš vieno taško. Kiti 2 daryk, ką nori. Nieks neveikia, nieks nedirba. Šuolių nedaug. Kalbėjom čia kitoj pusėje ežero vieną pagavo. Dar kitur irgi į dieną po vieną žodžiu, tai kažkokio didelio kibimo nėra, didelio žuvies aktyvumo. Tai visi maždaug va, tai va, per savaitgalį po 2 žuvis 3. Tai viskas kaip ir okei. Naktis vat gera buvo, 4 ryto man kibimas. Parėjo, šiaip didelis, tikrai sunkus karpis, žiauriai gaila. Bet tokia jau ta žvejyba, tai parėjo iki čia kažkokį rado pagalį. Vieną gintarą ar 2 meškerės, vieną ar 2 pro gintaro valus perėjo meškerės ir kažkaip tamsoj bandėm perkelti, jau čia dar labiau tik susukom. Tada gintarų išvažiavo ir aš biškį laikiau dar tą plukt. Tai spėjau, mano valas ėjo apsisukęs aplink gintarą arba atvirkščiai. Kai važiavo, nusipjovė, tai tas naktį irgi atsikabino. Nu ir ryte į žolės ėjo. Tai realiai 2 tokie schodai. Vienas į žolės, vienas į medį. Ir 2 ištraukėm. Lyg tai taip. Nestebuklai, bet žvejyba įdomi. Nu ką, po biškį daiktai džiūsta jau. Po biškį renkamės, vienos palapinės nebėra. Žodžiu, kaip visą laiką. Tokia buvo žvejybėlė. 6 kibimai per abudu. 2 žuvis. Nu, bet tokia jau ta realybė. Visą laiką nepritrauksit. Girdžiu, dundulis ateina. Uždedam laiką. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki kitų. Kelia. Nu, va, jau dabar pasikursi. Yra. Eina, viskas gerai, čip. Bet taip aiškiai, taip. Jo, все. Jo. Bet va, nutempiau, supranti, į žolyną, vapšė belė kur. Ne, nepalyginsi su to, kur. Tas tokiais smūgiais davė. Jo. Bet jis čia man pradės rinkti toj valas. Aha, jau vieną paėmė. Kelk. Prapačia. Aha, pro vieną tik arabi. Pro vieną. Bet ir kitą prapačią prasitraukti. Prasikiš čia. Jo, jau reikia. Nenoriu atpalaiduoti, žinai. Nu. Aha. Čia mažiukas bus. Bet jau šalia. Eik, tas vakar buvo koks 4 kartus didesnis. Jo. Ten geras buvo. Bet ir kaip ir. Matai, judesys vyksta. Oi, čia. Mhm. Bet vis tiek džiaugsmo belė kiek. Gražus koks. Вот так. Yes!
Yes. Ups. Ui, Bum. gražus. Ilgai lauktas, baisiai gražus. Baig. Šeriminis graikstelis. Taip, broli, taip, aš suprantu. Toj. Ant braškės. Kokio grožio. Žiūrėk, kaip gerai kibęs. Jo, sako, apatinė lūpa labai gražiai. Lūpytę pabėg be šansai. Super. Įspūdingo grožio karpiukas. Ne pats didžiausias, bet labai. Eik, tu blemba, pasakiškas. Bet labai gražiai. Kokie žvinai nuostabus. Taip. Tokį va. Šiaip netaip iššovau. 7 bus gal, ne kokie? 6,5. Gražuolis. Yes! Pasverkim šitą Kokia sesija įvyko. gražią žvynį. Nedidelis. Ką rodo? 8. 8, tai 6,5 kažkas. Jo. Jėgelė. Karpis yra karpis. Tokio grožio žuvytė. Kokie žvinai, sveikas, gražus. Jo. Į kablių beveik negavęs, aš tik vieną mačiau. Švarus dubukai. Nu vsio, jau beveik baigiam namo važiuoti. Be 15:03 jau norėjom lėkti. Beveik viskas sukrauta. Paskutinė žuvytė. Reikia neprarasti vilties, nepasiduoti, nebijoti, rizikuoti. Kaip ir sakau, nutempiam į visiškai žolynus, kažkur nutempiau. Ir išvažiavo. Viskas tvarkoj. Dėkui, chebra, ačiū, kad žiūrėjot. Davai seniukai.